Šiomis pirmosiomis lapkričio dienomis esame šalia brolių katalikų, kurie prisimena iškeliavusius amžinybėn artimuosius, lanko kapus. Juk ir mes patys turim panašią liuteronišką rudens tradiciją. Tai amžinybės sekmadienis. Ir jis ateis tik prieš pirmąjį adventą. Tačiau ir visa praėjusią savaitę evangelikams buvo labai svarbi. Klaipėdoje, Giruliuose, Pajūryje vyko pasaulinės liuteronų sąjungos Baltijos regiono kunigų konferencija skirta liuteroniškai tapatybei. Joje dalyvavo ir pranešimą skaitė pasaulinės liuteronų sąjungos prezidentas vyskupas Markas Hansonas bei generalinis sekretorius Išmaelis Noko. Prieš 61 metus įkurtoji pasaulinė liuteronų sąjunga vienyje apie 66 milijonus tikinčiojų 78 pasaulio šalyse ir rūpinasi ne tik teologija, bažnytiniu gyvenimu, bet yra aktyvi sprendžiant globalinės, socialinės, kultūrinės, egzistencinės problemas. O spalio 31-ąją į Tauragę rinkosi Lietuvos evangelikų liuteronų kunigai, įvairių parapijų tikintieji pamaldomis paminėti kiekvienam evangelikui brangios reformacijos dienos. O mes savo ruoštų šiai datai taupėme ir paskyrėme šviesų skambų vasaros paveikslą. Reportažą iš šiemetinės giesmių šventės Rusnėje. Juk didysis bažnyčios reformatorius Martynas Liuteris giesmę vadino sparnais, nešančiais Dievo žodį tiesiai žmogaus širdį, protą ir jausmus, ir laikė, kad ji tokia pat svarbi kaip ir malda. Todėl reformacijos laikais giesmės labiausiai ir paplito, o liuteronų bažnyčia imta vadinti giedančią bažnyčią. Martynas Liuteris skelbė, kad kiekviena tauta turi giedoti giesmes gimtąją kalbą. Jis mokė savo draugus vokiečių poetus rašyti giesmes pagal Dovido psalmes. Mokė taip. Rašykite laisvai. Jei pagavote psalmės idėją, žodžius rasite patys. Nesistenkite prisirišti prie psalmės teksto. Mintis ir prasmė turi būti jūsų galvoje. Eikite į miestą, gatvę, aikštę, turgų, virtuvę, klausykitės, kaip kalba žmonės, kokius vartoja žodžius, tais žodžiais įrašykite. Pats Liuteris yra parašęs apie 40 giesmių. Visas šventas raštas kalba apie Kristų mokėjus. Biblijos žvaigždė yra Kristus. Tad būkite pasveikinti visi, kuriuos kasdienybės vargų ir rūpesčių kelias atvedė į Rusnės evangelikų liuteronų bažnyčią, kurioje vyksta Lietuvos
evangeliškų bažnytinių chorų, vokalinių ansamblių bei orkestrų giesmių šventė 2008. Džiaugiuosi jūs visus čia matydamas ir linkiu Dievo palaimos, didelio džiaugsmo, ne tik tai čia dabar, bet kad tą džiaugsmą parvežtumėte į savo parapijas, kad tuo džiaugsmu, kaip ir tikėjimu, dalintumėte su savo artimaisiais, taip kaip dalinatės duoną. Neveltui muzika vadinama dieviškais garsais. Pats Liuteris ėmėsi stiprybės, giedodamas 41-osios Dovido psalmės žodžius. Stipriau už šarvą Dievas yra. Žodžius, kurie vėliau tapo reformacijos himno žodžiais. Giesmė padėjo mums saugoti tapatybę, tikėjimą, sąžinės laisvę. Todėl antroji knyga po Biblijos Liuteronui yra giesminas. Giesmių šventėje išgirdome du ansamblius, du pučiamųjų orkestrus, solistą ir 10 chorų. Seniausias jų Tauragės parapijos choras. Jo šaknis siekia prieškario laiką, jo giesmės nenutilo per visus sovietų spaudimo metus ir tebeskamba iki šios dienos. Mes, kai Liuteris sako, čia stovim ir stovėsim ir gėduosim. Aš nuo 45 metų gėdu. Gėdojo dukra, dabar gėda anūkai, anūkės, bažnytinė jaunimą chorė. Vyra gavau evangeliką ir pirmą kartą, kai atėjau į bažnyčią, išgirdau tą chorą, man taip patiko tas choras ir galvoju, kaip čia dabar papult man į tą chorą. Nu va, ir mane ten atvedė ir aš labai laiminga, labai patenkinta. Pas pasiprašiau į chorą, matau, kad truputį vyrų trūksta, galvoju, ar čia prie dievų reikia. Na, jaunimas tai gal prie jaunimo mes, o jau čia yra mūsų toks, nu negalėčiau sakyti seniorų choras, bet panašiai. Pagrindinis. Pagrindinis bažnyčios choras, kuris gėda kiekvieną sekmadienį bažnyčioje, kiekvieną sekmadienį. Be to gėdojimo dar turite įvairių kitokių turbūt iš pasirodymų? Taip, dalyvaujam, galim sakyti, aktyviai ir Tauragės miesto gyvenime, ar pavyzdžiui, knygos pristatymas, Mažvydo giesmės reikia pagėduoti. Kapinių šventės mūsų tradicija Tauragės yra, važiuojam visas mažas kapinaitės lankom, tai yra beveik kiekvieną sekmadienį. Na, kitas tik mokyklose pagėdam, taip pat giesmelę. Nu, įvairių čia mes turim pasirodymų. Įvairių pasirodymų. Laidotuvės turbūt. Laidotuvės taip pat. Vat dabar jau keli metai mes Tauragės miesto sakralinė muzikos tokį koncertų organizuoja, kur dalyvauja liuteronai, pravoslavai ir Romos katalikų bažnyčios choristai. Ir praeitais metais taip pat gėdojome, buvo kultūros rūmos. Ir juk Tauragėj surengtas net 4 giesmių šventės. 38 metais buvo giesmių šventė, kadangi buvo pašventintas bažnyčios bokštas, iš tikrųjų labai iškilminga. Na ir paskui 88 metais taip pat buvo jau, kai ėjome laisvę, taip pat buvo giesmių šventė, bet dalyvavo tikriausiai pagrindinės tuos jau didžiosios bažnyčios Tauragė, Šilutė, Biržai, vis ten dar buvo.
Patikriausia. Netaip jau daug buvo. Klaipėda tikriausia. Nu, nelabai, bet būrelis mūsų buvo iš tikrųjų, galim sakyti, gausus. O iš tų 88 metų, kiek dabar čia dar turite žmonių, ar daug kas atsisijojo? Nu, galėčiau sakyti, kad ne. Ne visi, ačiū Dievui, sveiki ir gyvi esam. Ramybę radau kunigo Fetingą pagalbą, nes jam reikėjo tada mano pagalbos, aš pradėjau vadovauti Dovilų jaunimo ansambliui ir tai pradėjau bendrauti su liuteronišku jaunimu ir man tai buvo labai didžiulis įspūdis ir labai norėjau su jais bendrauti, ką aš sėkmingai darau dar ir šiandieną. Penkiolikoje mūsų laidos minučių niekaip nesutalpinti visų šventės giesmių. Bet jų visų prasme ir dvasia taip jungia Martino Liuterio žodžiai krikščionims, kuriuos išgirdome finalinėme giesmių šventės kūrinyje.